ponai, kaip jums patinka šventė, sakykit. Jūsų vardas Daiva, aš telepatas, taip? Labai patinka. Ir kaip jums ta stintos diena? Kamera čia, kaip jums stintos diena? Puiki. Skani, puiki, šviesi. O gal norite įsiamžinti su savo pusbroliu? Ne, aš tik tai norėjau pasakyti, kad man taip pat žuvis patiko. Nežinau, mes laimingi. Tai kurią įmama? Saky, kad myliu, bet myliu. Saky, kad myliu, bet myliu. Taip, iš tiesų ta žuvytė. Labai skanu, nuostabu. Ir aš pasikrikštėjau su uodega. Kur? Gerai, kad pasakai. Kad tau neliūna būtų. O kas labai sušalome, iš tiesų, štai matote, jaunuolis mūsų palangos centras. Sako, kas atvyko į pavagą, atėjo į Vasilevičiaus gatvę, bet nežėjo į mūlynę sodį, tas nepabuvojo palangoje. Taigi, atvykę į palangą, nepraeikime pro šalį palangos, užėjkime į mūlynę sodį. Užėjkite, mylėjai, ir jūs neapsiriksite. Nu dar sykį, jeigu kas, nuotaika gera, žydi gėlės. Prezidentė ką tik sveikino Daivą ir Violetą. Jo, tolyn. O mes ir toliau tęsime reportažą, dabar eisime žvejot, valgyti. Te gyvuoja lietuvėlė. Na, pažiūrėkim, kaip tu ten praeisi. Nesimato jokių perspektyvų. Nes ten dar jauni žmonės susėdo po pietą. Tik nesėjo.
Sekėsi koncerte. Puikiai. Man irgi puikiai. Ate, Daiva. Aš irgi sakau visiems. Ate, Kaunas, ate. Nelabai. Dar vieną juzuką pagavau. Sunkiai, sunkiai. Galiu tik pasakyti, dar ne pavasaris, dar mes sulaukime.
kas yra.